girepas. Jo, ten mums raudonoje knygoje įrašyta. Ir jau stoja aplink vieną dešimt ištrį. Ir eukaliptinis yra šalina. Va. Saulašarių jau galima. O tai kaip jis pagauna tos vabzdžius? Nu, jam biškai papasakot apie tą mitybą, kaip jis prilimpa kažkaip. Tai saulašarės tai prilimpa, o šito tai yra tokie mažyčiai maišiukai. Filtruoja į vieną pusę, klapanas užsidaro ir kas patenka, paskui vanduo išeina, o kas patenka į vidų to maišiuko, lieka ten jau išlysti nebegali, bet čia visokie labai smulkus vėžiagyviai, bestubūriai, čia tame mažyčiai, tame maišiukyje, būtent taip, maišiukyje. Aš dabar norėčiau labai parodyti tą pat, bet čia kažkaip tokie visi nupietė, kaip tas maišiukas. Kažkaip nesinori čia. Ja, tai jau čia 10 valandų minių patrėjau. Nu va, aš nematau čia taip gražiai, gal dar jie tiesiog dar taip pilnai neišvešėja. Tokie ant specializuotų šakučių būna tokie pilki maišiukai. Va, čia tikrai nematau. Ne. Čia va, gal augantis toks. Čia va, gal bus. Mat, dar ankstyvas truputį laikas. Rūpjūčio mėnesį jie labai gražiai matosi, galima gražių nuotraukų padaryti. O tie smulkieji, kurie žeriukuose bus, tai ten mikromaišeliai labai nedidukai. Tikrai va, čia nesimato nieko tokio. O saulašarės gaudo, tai prikimba. Saulašarės lapas blizga, vilioja tą vabzdį. Ten yra ir virškinimo fermentų, ir tokio lipnių tokių dalykų. Tai pirmiausia, vabzdys prilimpa. Bet užtrunka laiko, kol tas lapas susilenkia taip va. Čia ne musėkautas, kuris žaibiškai ten, gal kaip gal kas augina tarasotenius ar musėkautus, tai musėkautas žaibiškai ten užsidaro. Saulašarė, ne. Reiktų filmuoti ir paskui pagreitintai žiūrėti, tada matytume, kaip vyksta. Stambesni vabzdžiai ištrūksta iš saulašarės pastų. Pati mačiau, kaip bimbalas buvo įkliuvęs, bet jisai labai ištrūko nesunkiai, nes tai yra stiprus vabzdys. Bet šiaip pagauna ir netgi baltukus, drugiai yra tokie baltukai, gana dideli. Tai mūsų pelkė esam padarę nuotraukų, baltukus puikiai pagauna stambios saulašarės. Jėgos neturi pabėgti. Taip, taip.